metimas. Ir snaiperių iš Čikagos. Rungtynės tikrai ne pačias sėkmingiausias. Metimas netiklus. Šulskis ima kamuolį. 10 sekundžių lieka šiose rungtynėse. Pražangos nėra. Šulskis lygina rezultatą ir lieka 8 sekundės. 73-73. Juventus bandys neprasižengti ir apsiginti. Alejandro Hernandezas link krepšio. Pražanga ir taškai. 75-73. Ispanas pakelia ant kojų visą Alytaus areną. Lieka mažiau negu 3 sekundės. Ketvirtajame rungtynių kilinuke, tad Juventus bent jau teoriškai dar turės galimybę paleisti metimą per visą aikštę.